bet teoriškai turėtų pergalių siekti gynybą, kadangi puolime labai sunkiai sekasi tik vieniem, tiek kitiem. Alytaus Dzūkija turi štai šį ginklą atkovotus kamuolius. Sabeckis silpnai meta iš toli, tik 29% pataikymas, tačiau šiandien visiškai laisvas klydomas meta jau antrą kartą. Bandymas surengti greitą ataką nesėkmingas. Morgeliūnas link krepšio, taškų nėra, Kazakauskas ima kamuolį. Danisevičius prieš Echodą, metimas per aukštesnį varžovą, metimas netaiklus, dar vieną kamuolį puolime ima Julius Kazakauskas. 17-7. Spurtuoja Šiauliai, na ta žodis spurtuoja gal ir ne pats tiksliausias, kadangi Sabeckis šiandieną pajutęs metimą, atakuoja drąsiai, šį kartą pataikyti nepavyksta. Ir besportinė pražanga. Nesąmoningai tą padarė. O tuo tarpu Julius Kazakauskas nuo baudų metimo linijos. Pelno du taškus. Paeiliui patyrusi Alytaus Dzūkija namuose egzaminuoja 6 pralaimėjimus iš eilės. Jau surinkusi Šiaulius. Alejandro Hernandez sumetimas iš toli, čia netaiklus. Donatas Sabeckis į kraštą Čepuliui. Čepulius gauna bloką nuo Juliaus Kazakausko. Puikus Kazakausko epizodas gynyboje. Nes statistika žaidėjom galvoje šiuo metu. Vienas taškas skiria komandas, Sabeckis klysta. Pirmoji Sabeckio klaida, Kazakauskas. Sezono vidurkis, jie vidutiniškai atlieka taip pat po kiek mažiau negu 15. Jei atmintis neapgauna, taip ir yra. Darytis vis solidesniais. Čia štai tokia ataka, Julius Kazakauskas ir Karolis Kuščikas. Yra energija pakilus nuo suolo, Alejandro Hernandezas. Gražiai Kazakauskui, Kazakauskas pašokdino varžovą. Paprašė pabaigti šį talžymą, tačiau to padaryti dėja nepavyksta. Čia Alytaus Dzūkijos paskutinė ataka. Sabeckis atmeta kamuolį Jucikui, Kazakauskas. Švėriškos rungtynės, švėriškas taškas šiuose rungtynėse. Na dabar net atsiprašo Julius Kazakauskas varžovų už tą paskutinį bloką. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.